Labas! Tęsiame mašinas istoriją video reportažus ir šiandien turime jums netgi dvi brandžias istorijas apie naudotus 7 serijos John Deere traktorius. Tai vienas iš jų John Deere 7530 Premium ir kitas 7930. Šie traktoriai patikimi ne tik lauko darbuose, bet ir transporte. Šie traktoriai nors pagaminti Vokietijoje ir Amerikoje, tačiau per savo gyvavimo laikotarpį spėjo tapti tikrais lietuvaičiais, nes dirbo Lietuvos laukuose. Šis John Deere 7530 Premium traktorius pas mus atvyko iš Žemaitijos, kai ūkis nusprendė atnaujinti savo technikos parką ir šį traktorį iškeitė į naująjį John Deere. Traktorius pagamintas 2010 metais ir šiai dienai, kaip matome, turi 8300 motovalandų. Pas jį komplektacijoje yra frontalinis krautuvas, kaušas, nors frontalinis krautuvas, kaip matot, yra neoriginalus. Tačiau kuo puikiausiai atlieka savo funkciją ir yra praktiškai naujas, nes labai mažai naudotas. Ūkyje traktorius daugiausiai dirbo su purkštuvu, na ir žinoma, su frontaliniu krautuvu krūvos darbus. Šis traktorius taip pat turi dar vieną pliusą, kad pas jį tikrai padangos dar turi pakankamai protektorius nuo priekinės, tai praktiškai naujos, labai mažai pravažiuotos, tai problemų tikrai nebus ir galit sėkmingai ten pradėti darbus ar tiesiog pradėti naujus pavasarinius darbus. Na, o kas geras slepiasi šiame traktoriumi, šiandien paklauskė mūsų traktorių guru Mariaus. Sveiki. Mariau, na, kuo ypatingas šis mūsų traktorius? Jis yra toks geras, kad klientai netgi laukia, kol jisai pasirodys. Jis yra pakankamai galingas, bet tuo pačiu ne per didelis, kaip ganėtinai manevringas ir laukuose, ir transporte. Šis traktoriukas turi laiko patvirtintą 6,8 litro darbinio tūrio 6 cilindrų variklį su 4 voštuvais vienam cilindrui, su Common Rail kuro aparatūra, su kintamo kampo turbina ir visa tai leidžia šiam varikliui išvystyti labai didelį sukimo momentą labai pačiam diapazonį. Taip pat šis traktorius turi 3 taškų priekinio tilto amortizaciją, dėl kurio šis monstras tampa ne tik tai komfortiškesnis, bet ir turi didesnę traukos jėgą laukuose. Taigi, lipam į kabiną ir pažiūrėsim. Taigi, šis traktoriukas turi AutoQuad pavarų dėžę, su kuria mes galime hidrauliškai perjunginti 4 pavaras. Ir papildomai turime 5 diapazonus. Be šitos funkcijos dar turim automatinę sankabą ir diapazonus galima perjungti nenuminę sankabos pedalą. Ir dar mes turime automatinį režimą, su kuriuo 4 pavaras traktorius junginės automatiškai pat priklausomai nuo apkrovos ir variklio sunkio. Toliau turime 3 elektrohidraulinius išėjimus, išvadus, neskaitant frontalinio krautuvo. Su šiais mes galime užprogramuoti juos dirbti su ITEC plaukugalės programą, kas leis mum ir pakelti, ir apversti, ir nuleisti plūgą vienu mygtuko paspaudimu. Mariau, tai ačiū tau už apžvalgą, bet kaip ir minėjau, mes turime dar vieną 7 serijos traktorių, gal apžvelkime ir jį. Kodėl gyda? Jis tai yra 7 serijos traktorius ir tai yra būtent šis modelis pats galingiausias 7 serijos traktorius tuo metu gamintas. Kas man labiausiai patinka pas šitą traktorių, tai garsas. Taigi, šis traktoriukas turi labai erdvę kabiną, tai taip pat kabina naudojama 8 serijos traktoriuose. Turi PowerQuad transmisiją, jisai gali važiuoti 50 km per valandą greičiu. Turim 4 pavaras, kurias perjungime hidrauliškai ir 5 diapazonus jungiam mechaniškai. Papildomai turim automatinį sankabos knopkę, jos pagalba galim perjungti pavaras nenaudodami sankabos pedalo. Taip pat turime automatinį režimą, kuris įgalina mums perjunginti pavaras automatiniu būdu, priklausomą apkrovos ir variklio sūkio. Taip pat šitas traktoriukas turi
keturias elektrohidraulinės poras. Vėlgi galima labai lengvai valdyti mygtukų pagalbą, taip pat jas galima suprogramuoti su lauko galės programą. Šis traktorius geriausiai tinka vidutinio sunkumo lauko darbams, tarkim su 5 metrų užgrėbio skutiku arba 6 metrų sėjamąją, 4 ar 5 ar netgi 6 korpusų plūgų. Kaip matote, šio traktoriaus yra labai švari ir tvarkinga kabina, tai viską pasako apie tai, kokie buvo prieš tai savininkai ir kaip tvarkingai jie prižiūrėjo šį traktorių. Tai dar kartą dėkojame Mariau už apžvalgą, mano informacija tikrai buvo naudinga. Pristatėme jums dvi mašinas su savo istorijomis. Na ir tikriausiai jau žinote, kad mūsų visa atperkama technika prieš atvykdama į mūsų kiemą yra tikrinama mūsų serviso komandų. Šie du traktoriai taip pat neišimtis. Galite atvykti ir susipažinti su jų patikros ataskaitomis. Beje, geri technikos vienetai pas mus ilgai neužsilaiko. Kol jums pasakojau apie šį John Deere 7930, jis surado naują šeimininką. Tad paskubėkite ir pasižiūrėkite, arba tiesiog susisiekite su mumis ir įsitikinkite, kad turime tikrai gerų naujų, bet naudotų traktorių.